jack. Pull it, pack it, flag it back. Can and pan, which part will play? There ain't got time to shake your head. Sveiki visi, su jumis yra Lezo komanda. Sveiki. Ja. Sveiki. Taip, filmuojame. Nu, ką mes filmuojame? Kova dėl trečios vietos, kuri varžosi Airis 2013 ir Suronas. Jo. Nes jie surinko lygiai po vieną balą. Ir dabar kovosim dėl jų. Taigi, aš būsiu Suronas, o Airis bus Airis 2013. Ir kas laimės tą rusišką ruletę, tu tas ir laimės trečią vietą. Dabar taip paaiškinsiu, kas čia bus. Jie pasiėmo kiaušinių ir mėtis, kol atsiras viščiukas. Viščiukas nusileis ant šito. Ir tenai aktyvuojasi TNT, ir kas pirmiau greičiau mirs, tas pralaimi, tai va. Kas, kaip suprasti, greičiau mirs, tai... Ai, buvelių, tiesa! Oi, velnis! Tai kas pirmas pataikys, tai tas ir prakeš? Jo, nu karoč, tu lysk į TNT. Jo, nesakiau kerni. Čia rizikinga. Tai... Žiūrėk, Ern, žiūrėk į mane, metam po Maskvom. Gerai. Pa Maskvomu, raz, dva, tri. Žiūrėk. Gerai, normaliai, nu. O, kutuol. Turėsit abudu vienodai, tuo pačiu, vien žodžiu, vienodai pradėti mėtyti, nu. O pasiruoši? A, tik po vieną? Staigi mėtyti visus kiaušinius. Ne, po vieną geriau. Po vieną. Nu, gerai, kas pirmiau? Nu, man atrodo, sakyk, vienas, Lukas vienas, tada aš vienas, tada Lukas du, jis metai vieną, žinai, tada antrą tą kiaušinį, aš tada paskui mano vardą pasakai, nu taip, bet darom, gerai? Gerai. Nu, trys, du, vienas. Už. Aš nemiriau. Nu, davai, kol iki mirties, nu. Na? Ir ne aukščiau, tu metai ne ten, kur reikia. Gerai. Aš bijau. Įtam pakyla. Kur jis laimės? Tas vadirs kažėlis. Karoč, pradedam serijom. Tu viščiukų žmoši. O, kutval! O, Lukas! O, ne! Ernis, žiūrėk! Ir Ernis myrė, vadinas, nepaškės vietos. Aš nemėdėjau, karočiu, nuo Luko mane čia. Taip, supratau. Nu, tai ką, sveikiname Airis 2013. Taip, trečią vietą laikme. Ir dabar... Dabar paskelbsime, kas laimėjo tas tris vietas. Taigi, pirmą vietą laimėjo... tu jau pasakysi. Laimėjo Rayon 14, arba, kaip žinomas, per YouTube'ės kanalą Jonas Beržinskas. Antrą vietą laimėjo toks Ročas. Tas Ročas, tepo, iš Lėktuvo katastrofas, tas žymusis Ročas. Kuris esi tu? Ir trečią vietą laimėjo Airis 2013. Ir todėl visus tris sveikinu. O dabar, biškį, kita informacija. Dėl vieno žodžio, vieno žmogus, Mykolas, nupešė per vėlai piešinį. Ir, nu, kaip ir... Nu, nepateko į tą konkursą, ką žinau, kaip pasakyt, bet mum labai patiko tas piešinys, tai mes tą piešinį uždėsime ant YouTube'ės kanalo viršelį. Ir dabar mes jį parodysime šiuo metu, va dabar galėsite pamatyti. Tai gerodys, ir viskas gerai. Gerai.
Ir ja. Nepamirškit lankytis Facebook puslapyje. Jo, taip. Gerai, su jumis buvo Aida, ne, palaukite, kai ką... Kom tu čia daro? Man yra Aidumas. Ateik čia. Nu, tik ką, su jumis buvo ZA komanda. Ha! Gai! Leza, leza, buvo. ZA komanda. Kur tu padirba? Mons nenužudys te aplinko. O, kutol jis ir gal pritėsiu jo. Ai, kliuvas. Ką sakėjai? Žiūrėk, pabėgo, Lux. I am bulletproof. Nu, pažeisim. A, pagaliau, nu, mainės. Va. Tai gerai, su jumis buvo komanda, aš, Lukas, antrasis ir Ernis. Davai. Davai. Gerai, davai.